Čia žinių radijas. Lyderio kodas. Laidą pristato integruotos komunikacijos agentūra MediaGo. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono Ieva Abromavičienė ir laida Lyderio kodas, kurioje mes su įvairių sričių lyderiais bandom išanalizuoti ir iššifruoti jų lyderystės kodą. Na, o šiandien su mumis laidoje Edgaras Stankevičius, Lietuvos futbolo federacijos prezidentas. Sveiki, Edgarai. Sveiki. Lietuvos futbole esat jau 8 metus. Federacijoje karjerą pradėjot nuo rinkodaros ir komercijos vadovo pareigų. Tada tapote federacijos generalinio sekretoriaus pavaduotoju. Po to buvote išrinktas į generalinio sekretoriaus pareigas, nuo šiandien 1.5 metų jau einate ir prezidento pareigas. Sakykit, ar būdamas moksleivis jau turėjo tą ambiciją ir žinojot, kokias ir tie norite siekti karjeros? Greit laikas bėga, iš tikrųjų jau 8 metai, kada esu futbole, sam sporto vadybos pasaulyje jau daugiau negu 20 metų arba arti to. Iš tikrųjų, taip kaip pasižiūrėjus atgalios į tą savo pačią pradžią, tai manau, kaip ir daugelis šio laikinio jaunimo, tai save matai profesionalių sportininkų, nereikia toliai ieškoti tų gerųjų pavyzdžių, tikrai yra Europoje nerealių talentų ir tu save matydavai ar tai krepšininku, ar tai futbolininku, taip. Iš pradžių buvo didžiausia svajonė būti krepšininku, lankėjai, kažkiek bandėjai žaisti, bet tada laikui bėgant vėl atsigrėžė į realybę, supranti, kad ten neturi kažkokių ypatingų duomenų ir kad tokių kaip tu yra, manau, ne vienas ir ne du. Ir tada pradedi galvoti apie tą jau realią karjerą, ką tu norėsi būti užaugęs, studijuosi ir taip toliau. Ir visą laiką mane traukė tą sporto teisę, sporto vadybą, buvo minčių apie tą vadinamą vadybinį kelią ir šiaip netaip susiklostė, kad teko vėlgi ten tokia kurioziška situacija. Iš pradžių buvo ir programavimo kursai ir galvojau, kad gal net ir programuotojų būsiu, nes teko pabaigti ir ten programavimo mokyklas ir taip toliau, bet gale vis tiek save radai toj vadybiniai srity, sporto vadybos srityje ir labai dėl to džiaugiuosi, kad tą kryptį pasirinkau ir einu to gyvenimo keliu. Nežinau, kiek mūsų klausytojų iš tikrųjų žino, prieš futbolą ne vienerius metus jūs praleidote krepšinėje. Krepšinis ir futbolas vienas turbūt labiausiai konkuruojančių tarpusavyje sporto šakų Lietuvoje. Tai kaip pasukot iš krepšinio į futbolą? Ir kodėl? Buvo keletą metų tie vadinami viliojimai arba pasiūlymai pereiti ir pabandyti į futbolą. Aišku, iš pradžių reagavau skeptiškai ir sakiau, kad tikrai aš savęs neįsivaizduoju futbolą, bet po to jau taip nuėmus visas ambicijas ir pradėjus realiai dėliotis visus pliusus minusus, tai čia yra ta industrija ir tuo metu, ir dabar, manau, dar turim tikrai kur augti ir tobulėti, jeigu krepšinis yra šiandienai daromas per komercializacijos principus ir daugiau mažiau jau išnaudoja tą įmanomą visą potencialą tiek pajamų rinkimo prasme, ar tai būtų Lietuvos krepšinio lyga, ar tai būtų Lietuvos krepšinio federacija, matom, kad taip dabar turi tam tikrų problemų susijusių su rezultatais ir taip toliau, ir ten kažko naujo sugalvoti labai ypatingai tu nesugalvosi. Futbolas yra numeris vienas visame pasaulyje, numeris vienas sporto industrija ir ateina ir Lietuva tas laikas ir aš tikiu, kad tas laikas pakankamai greitai ateis ir į mūsų kiemą, nekalbu vieną apie rezultatus, bet kalbu apie tą visą komercinę, apie organizacijos valdymo prizmę ir principus ir tą industriją suvilioja ir tada jau reikia apsispręsti, pamatei, kiek ko yra tų galimybių, kokios yra opcijos, kokios yra galimos plėtojimas į galimybės ir priėmė tą sprendimą, kad tą iššūkį priimti, taip atsidūriau Lietuvos futbolo federacijos gretose atsakingas už rėmėjus ir partnerius. Sakykit, paklausiu taip atvirai, su kokiais didžiausiais iššūkiais jums teko susidurti, kaip pradėjote užimti vadovaujančias pareigas Lietuvos futbolo federacijoje, kaip jau tapot generaliniu sekretoriu ir dabar jau kaip prezidentu. Tai kas jums buvo toks sudėtingiausias dalykas ar užduotis, kurią teko įveikti? Ai, pastoju, viskas kas nutinka, tai tuo mane ir žavė ta mano karjera ir ta mano kasdieninė veikla, kad tu niekada negali žinoti, kaip pasisuks viena ar kita tavo diena, arba ten tai planavimas yra labai svarbu, bet, kai aš sakau, tu gali planuoti labai daug ką, bet daug kas tau net ne nuo tavęs priklauso, daug kas perdėlioja tą tavo dienos darbotvarkę ir taip toliau. Tai grįžtant prie pačio klausimo, tai tu vadinkim per 8 metus jau trunkančią tą sporto vadybininko karjerą futbole, tai buvo visko, buvo ir
tam tikrų intervencijų iš Seimo narių ir tikiuosi, kad daug kas atsimena tą mūsų 22 metų situaciją, kada tikrai turėjome pakankamai sunkų periodą, iki tol buvo irgi tam tikrų nesklandumų ir su rezultatų nebuvimu ir taip toliau, nes visi futbolo federacijos darbą matuoja per tai, ar yra nacionalinės rinktinės rezultatai, kokie tie rezultatai, jeigu geri rezultatai, tada šiek tiek mažiau dėmesio gauna ir ta pati federacija. Labai geras pavyzdys buvo krepšinio federacija, visi turbūt žino apie tas problemas, bet staiga eilinį kartą, jau gal ta tendencija Lietuvos krepšinio rinktinė nepateko olimpinės žaidynės ir staiga atsivėrė tos visos, vadinkim, žaizdos arba tos problemos, apie kurias buvo kalbama ganėtinai plačiai viešai, nors anksčiau buvo, ir sakau, krepšinis šventa karvė, kurią negalima liesti ir nedaug dėjo tu kažką blogai apie jį pasakys. Tai aš manau, visos sporto organizacijos turi savo privalumų, turi minusų ir mes su to dirbame, nes esame kintanti organizacija, esame veikianti tokioje rinkoje, kur ta konkurencija yra nežmoniška ir tu turi prisitaikyti ir tų iššūkių kiekvieną dieną vis atsiranda. Tu matai biudžeto surenkamumus, nori pritraukti kiek įmanoma daugiau pajamų, vėlgi nori įtraukti pačią industriją, kiek įmanoma daugiau pajamų tam, kad tu galėtume dalinti su savo futbolo bendruomenės dalimi, klubais, akademijomis, norim užsiauginti tos talentus, investuojame tikrai labai didelę pajamų dalį į akademijas, į akademijų sertifikavimą, į klubinę sistemą. Tai yra pagrindas to, jeigu mes norime, kad ateityje iš tikrųjų mes būtume konkurencingi. Nes šiandien dėja, bet mes galime pakonkuruoti, bet tą lemia meistriškumas, tas skirtumas su komandomis, su kuriomis mes žaidžiame, jos yra Europos čempionate dalyvaujančios komandos pasaulio čempionate ir su jomis varžyti šiandien mums. Taip, mes galime ir tą ir bandome, bet ne visą laiką pasiseka ir tada tu atsigrėži atgal, tu žinai savo problemą, žinai, ko mums reikia, kad tas dalykas pasikeistų ir dieną iš dienos dirbi ir tada tu susiduri su tais iššūkiais ir su tom problemom. Mhm. O sakykit, kiek šiandien federacijoje dirba žmonių dabar pas jūs komandoje? Lygtais apie 50 ar daugiau? Kintantis ir nuo nuotaikos priklausantis dalykas, jeigu taip galima pajokauti. Ne, šiau buvo labai daug. Šiandien dienai mes turime 36 iki 40 žmonių kolektyvą. Vėlgi esame įsikūrę tarp dviejų miestų šiandien, tarp Vilniaus ir Kauno. Pagrindinė būstinė kol kas dar yra Vilniuje, bet ilgai laikė į perspektyvą, arba netolimoje perspektyvoje planas yra į Kauną, jo, kad Kaune turėsime savo pagrindinį ofisą, taip pat turime treniruočių centrą Kaune, kurį norime susitvarkyti, turime ir tą vienintelį ketvirtos kategorijos stadioną Kaune, kuriame karts nuo karto mūsų šalies rinktinė yra įleidžiama ir tas rungtynės vyksta. Tai tas skaičius yra kintantis apie 40, bet aš einu per tą efektyvumą. Šiandien galbūt mes galėtume turėti ir dar mažiau arba plėstis į dar daugiau, jeigu aš sakau labai aiškus pamatavimas, jeigu kiekvienas atėjęs naujas į įmonę žmogus atneša kažkokią pridėtinę vertę, ypatingai man komercinės rytis yra visą laiką įdomi ir prie širdies. Ir jeigu aš sakau, mes galim turėti ir 15 ar 20 komercijos departamente dirbančių žmonių, jeigu jie save pilnai išsilaiko, jeigu jie sugeneruoja pajamų, jeigu jie sugeneruoja įmonėj matomumą, organizacijai matomumą, tai kodėlgi ne, tai tas skaičius toks sąlyginis. Tai buvo laikai, kada federacijoje ir su federacija susijusiomis įmonės buvo ir 100 ir 120 žmonių, bet aš nemanau, kad tai buvo ta geroji valdymo praktika. Tai šiandienai 30-40 žmonių realiai dieną iš dienos dirbančių yra mano optimalus skaičius, o jeigu skaičiuoti visą ūkį, tai mes esam virš 100, nes mes turime tikrai nemažai trenerių, kurie mums teikia kasdien paslaugos, kurie atlieka tą vadinamą darbą ir vykdo veiklą, bet jie nėra federacijos darbuotojai. O jūs kaip lyderis, kaip atsirenka tos nuolatinius žmonės į savo komandą? Turit kriterijus išsigryninęs, kas jums yra svarbiausia žmonėse? Noras. Noras, to nuolatinis noras tobulėti, nebijojimas. Ir pas mane nėra nuostatų, kad jeigu vienas žmogus yra vyresnis ar šiek tiek brandesnis, o kitas yra jaunesnis, tai čia jis kažkoks yra, atsiprašant, jau antra rūšis ir taip toliau, tai aš mėgstu jaunimui suteikti šansą, nes lygiai taip pat pats nuo 18 metų pradėjau ieškoti to šanso ir buvau ir jam reikia kažkur įgyti tos patirties. Naglas ir įkyrus ir tikrai norėjęs įrodyti, kad aš čia galiu įveikti pasaulį, įrodyti, kiek aš čia ką noriu padaryti šiam gyvenime, tai visą laiką norisi tam gabiam jaunimui suteikti šansą ir ten vėlgi ne visą laiką žiūri tą vadinamą gyvenimo prašymą, į kiek darbovečių turės, kokias patirtis kartais, nu, prie aibę pavyzdžių ir federacijos gretose, kad ateina tada žmogus tikrai iš pakankamai didelės verslo įmonės, kur dedi didelės viltis, kad prisitaikys, bet žiūri, kad ne, paskęsta to visoji renginių gausoje ir nesugeba susitvarkyti, o kitas paprastesnis, kuris galbūt yra buvęs žaidėjas ar žaidėja, ateina jai
arba jam tas sritis futbolas nėra svetima, žino, supranta ir pakankamai žymiai greičiau adaptuojasi ir orientuojasi. Ir tada tu matai, kad tas žmogus gali tobulėti kur kas greičiau negu tas žmogus, kuris atėjęs iš verslo srities su atitinkama patirtimi. Tai nėra to tokio vieno aiškaus kriterijaus. Taip, jeigu ten kalbam apie trenerius, tai normalu, kad treneris parenka techninis direktorius, techninis departamentas ir tu tada tik tai pritari tam arba ne ir teiki pasiūlymų vykdomajam komitetui. Administracijos kolektyvas stengiasi atsirinkti pats ir suteikti laisvę departamentų vadovams, nes jiems dieną iš dienos reikės dirbti su jais ir pasiekti mūsų norimus rezultatus. Tai turime ir užsiprenavę dombazės, dirbame su universitetais, turime ne vieną universitetą kaip strateginius savo partnerius, per juos ateina tam tikros rekomendacijos. Labai geras būdas atsirinkti ir patikrinti darbuotojus yra per įvairius tarptautinius čempionatus vykstančius Lietuvoje. Mergaičių čempionatas, salės futbolo čempionatas, 26 metais vėl bus Europos salės futbolo čempionatas Lietuvoje ir Latvijoje. Tai būtent universitetai atsiunčia tos praktikantus arba iš aplinkos susirandi, kas būtų prie futbolo, kas galbūt žengia pirmosius žingsnius akademijose, klubuose ir taip toliau. Kiti per rekomendacijas ateina ir taip atsirenki ir duodi vieną kitą renginį ir pamatai, arba žmogus yra gabus ir sugeba plaukti ir tame, kaip taip. Sakoma, jaučiasi gerai, o kitam kaip tik netinkama tas sritis, nes vėlgi, tai yra begalinis nuovargis, tai yra begalinis stresas ir tai yra, nėra monotonijos. Mane asmeniškai tai veža. Mano darbas yra fainas to, kad nėra monotonijos, tu negaliu įsidėti, jeigu man reikėtų dirbti, niekada nesakyk niekada, bet jeigu man reikėtų dirbti darbą nuo 8 iki 5 ir aš žinau, kad tai yra mano tokia diena, ir diena iš dienos tai būtų, tai tikėtina ne man. Tai aš tą patį bandau skiepyti ir savo kolektyvui, kad nu, mes va, to ir esam išskirtiniai, taip mes kažkada dirbame tikrai pakankamai ilgai, kad ir pavyzdžiui vakar dienos rungtynėse buvo kolektyvas, kada baigė 3 valandą nakties, 4 valandą nakties rungtynių. Dirbat ir savaitgaliais. Dirbam ir savaitgaliais, bet vėlgi aš sakau, tai yra hobis, tai yra aistra ir tu turi supratimą, kad visas sportas, visam pasaulio, ar tai būtų Lietuva, ar Europa, ar visos likusios kitos pasaulio šalis yra žaidžiamas vakarais arba savaitgaliais, nes tai yra industrija, į kurią ateina žmonės praleisti laiką, o mums tai yra ir darbas, ir hobis, ir laisvalaikio praleidimo būdas. Tai jeigu tu užkreti savo kolektyvą tą gerąją tokią sieklą, kai aš sakau, tai tada ir jiem įdomu, jeigu matai, kad ne, nu, tai tada darai rokiruotės ir atsisveikini su tai žmonėmis, nes nu, nesikankinam, nei pats nervuojasi, nei kolektyvo narius, nemotyvuoja. Taip, taip. Iš tikrųjų, labai geras pastebėjimas, kad iš tikrųjų daug žmonių nori būti prie sporto ir galvoja, kad yra labai faina būti prie sporto ir yra, bet yra ta kita medalio pusė, kad na, turi būti pasiryžęs, motyvuotas ir užsidegęs ir dirbti ir vakarais, ir savaitgaliais, nes tai nebus darbas nuo 8 iki 5, bet jeigu na, žmogus supranta, kad jam tai tinka, tai darbas bus beprotiškai įdomus ir tikrai nebus nei vienos tokios pačios savaitės ar net tokio pačio pusmečio turbūt galima drąsiai sakyti, ar ne? Tikrai tai. Ir šiaip jūsų, na, pati darbo atvarkė, ar ne, jūs kasdien sprendžiant ne tik tais labai daug įvairių klausimų, gyvenat tarp Vilniaus ir Kauno ir dar po daugybę Lietuvos miestų važinėt, bet turit daugybę komandiruočių, daugybę renginių, konferencijų, tai tik atrodo spėk pagauti, kur jūs esat. Kaip jūs kovojat su tuo nuovargiu ir stresu, ar turit kažkokiu savo atsipalaidavimo būdu? Beje, žinau, kad dėliojat Lego stadionus. Įspūdingo dydžio, tai turbūt čia vienas iš jūsų atsipalaidavimo būdo, ar ne? Bandai jos rasti ten tų saviraiškos galimybių, tvardyti su ta emocija, su to nuovargiu ir taip toliau, bet nu vėl, nors sakau, esu dar pakankamai jauno amžiaus, nors irgi negaliu sakyti, žilstu ir jaučiasi tas nuovargis, bet nu tu su to kažkaip kovoji ir vėl, ta veža aistra, tave veža tas noras nu, įrodyti, kad tikrai mes galim laimėti, kai sakau, taip nesibaigs darbai ir patekus į Europos ar pasaulio čempionatą, bet dabar, kai ir su kolektyvu sakom, nu, mes turime eiti į priekį, mes turime vytis kitas šalis, kurios yra nutolusios nuo mūsų, ir mes turime nu, trūks plyš patekti į Europos ar pasaulio čempionatą. Taip, kai aš pasakau, kad mes tikrai dalyvausim pasaulio čempionate, daug kas kvailai galbūt pasižiūri, bet nu, aš tikiu, jeigu netikėčiau, tai tada po kiekvienų rungtynių, kada pralaimi tavo šalies nacionalinę rinktinę, tai yra, iš tikrųjų sunku ir užmigti ir taip toliau, bet kitą dieną, va, kaip ir šiandien po vakaryšio rungtynių, tu pusiau mėgojos, pusiau nemėgojos, vėl žiūri, vėl pradedi maketuoti, dėliotis ateitį į priekį, kaip čia bus, kaip kas ir tas, nu, turi tau arba patikti arba ne. Ir tada visą kritiką reikia atlaikyti. Tai čia vėl, kadangi esu vienas asmeninis valdymo organas, tai daugiausia tos kritikos ir to atlaikymo tenka man, bet tą aš jau prisiemęs ir galbūt tą kolektyvą svertina ir galbūt jiem yra
patogu arba gerai, kada yra vadovas, kuris prisiema ir eina į spaudą, kuris atsako už įmonės padarytus veiksmus, nepaisant to, ar tai yra vien tik tai mano padarytos klaidos ar priimti sprendimai ar kolegų, bet nu, aš jau toks esu, kad jeigu turi būti daug kas, vadinkim, pagal mane, bet aš už tą ir atstovėsiu ir išeisiu į eterį, nors ir tikrai būna situacijų, kada tu labai nenori kalbėti prie žiniasklaidą, kada tu nenori teisintis dėl vieno ar kito nepavykusio kaip organizacijos sprendimo, dėl tavo priimtų sprendimų, tai tu būdų atsipalaiduoti, bandai rasti laiko, kiek įmanoma daugiau šeimai, vaikams. Aišku, ne visą laiką pavyksta, bet vėlgi vaikai būdų sportuoja, nu, tai tenka pamatyti vieno kito rungtynės, važiuoti ir pakeisti aplinką šiek tiek, o tu savo, vadinkime... Taip pat žaidžia futbolą? Sūnų žaidžia futbolą, arba, kaip aš sakau, bando žaisti futbolą, iki žaidimo dar toli, nes dar pakankamai jaunas, o dukra tai tenisa ir pakankamai sėkmingai, pakankamai patinka, bet aš sakau, tikrai nėra jokios prievartos, yra noras, kad būtų fiziškai aktyvus, o jau po to kaip duos, nes nemanau, kad tai yra geras pavyzdys, jeigu naudojantis vieną ar kitą situaciją, tu pradedi spausti savo vaikus, bet kokias ažalas, man aplamai čia atskiros laidos turbūt verta tematika tėvų elgesys su savo vaikais, peršant savo neįgyvendintą svajonės. Taip, aš norėjau tapti krepšininku, bet netapau, dabar darysiu viską, kad mano sūnus taptų to krepšininku arba futbolininku. Tai čia yra didžiausias ir tas elgesys, tas spaudimas vaikams, nu, tai šiandien visas sportas visam pasaulyje su to kovoja ir ypatingai tėvų tarpėtas yra labai išsiplėtojęs. Tai grįžtant prie to atsipalaidavimo, nieko kažko labai ypatingo. Taip, Lego kartais tenka, bet dabar jau ir to laiko dar mažiau turi, tai tas, kaip sakau, kaupėsi vos nesandėliavimo patalpas, jau to turėsiu susidarytas iš Lego. Žmona labai pyksta ir veja iš namų su to Lego, tai va, tenka į ofisą perkelt, bet irgi į ofisą visko nepridėliosi. O šiaip ką, knyga, vienas kitas filmas, susitikimas savaitgalis, jeigu turi laisvą savaitgalį su draugais. O šiaip, nu ką, tai yra sportas, jeigu ir nėra mūsų rungtynių, tai stebi kitas rungtynės, kad nesilikti, žiūri, ką daro kiti kolegos iš kitų federacijų, kiti čempionatai, kurie vyksta, nes vis tiek tu turi sekti, pastojai stebėti tą rinką, kažką pritaikai savo. O kalbant apie kritiką, ypač kurie ateina ar ne, tarkim, po nesėkmingų rungtynių kokiu nors, ar iš karto mokėjot su jie susitvarkyti, ar buvo toks lūžis, kada supratot, kaip ją priimti ir kaip ją atsakyti? Aš nesakau, kad aš ir dabar su ją moku susitvarkyti viską, galbūt bandau viduje išgyventi, bandau neparodyti, bet nu, daug kas supranta, kad po rungtynių geriau manęs nekalbinti. Jeigu mes pralaimėjom, tai aš užsidarau savyje, analizuoju, ką mes nepadarėm to, kaip tai atrodys, o jeigu taip negražiai susireikšmus pasakyti vieno ar kito įžeidaus komentatorio, aš net nenoriu girdėti, nes nu, tie žmonės arba nežino visų dedamų įdalių, arba nori tendencingai tau įkasti ir taip toliau. Tai man labai labai nepatinka, jeigu ten po rungtynių toj pačioj mūsų stadiono VIP erdvėj prieina kažkas, nu ir pradeda pamokslauti apie tai, kaip rinktinė gerai žaidė arba rinktinė blogai žaidė, koks čia buvo geras vieno žaidėjo sprendimas ar blogas, kaip trenerių kolektyvas čia buvo, ar čia mažai žiūrovų atėjo ar dar kažkas. Nu tai sugebat geriau, prašau, eikit ir padarykit. Nėra taip paprasta. Lengviausia yra, jau sakau, 3 milijonai trenerių ir žaidėjų komentuoti. Nu, nėra tai viskas paprasta. Tai ta kritika adekvačia tikrai stengiasi sureaguoti, ypatingai man patinka, kadangi daug praleidžiu laiko arba lėktuve arba mašinas. Tai paklausyti tų pačių ekspertų, įžvalgų, podcastų, kas dabar yra labai populiaru ir tikrai fainai girdėti tas pozityves, normales kritikas, kurias tu gali paimti savo, prisitaikyti ir pagoti. Vat gerai, tikrai jie kalba žmonės, kad nu, iš šono visai kitaip jie mat, bet jau tas, kur nusistatęs prieš tave vadinamas heiteris, kuris ten negalvoja ir belia, kad parašyti, nu, tai tokius stengiasi nereaguoti, stengiasi neskaityti komentaro apie save prirašyti, nes jeigu taip žiūrėčiau, tai ten nori, pririnktume mozaiką. O ką esu dabar Lietuvos futbole įsibrėžę gyveninti artimiausių laikotarpių? Kokius tokius esam didesnis, mažesnis? Esam dabar naujos strategijos kūrime. Darome strategiją 6 metams, kuri galios iki 30-ųjų metų. Tai 25-ųjų metų pradžioje pristatysim naują strategiją. Turime įsikėlę savo tikslus, viziją, misiją. Kaip norime, aišku, pagrindinis visus svajonė yra patekti į Europos arba pasaulio čempionatą. Nežinau, kodėl, bet kažkaip galvoju, kad į pasaulio čempionatą pateksim. Ir turiu tą tokią gerą mintį ir tikiu, kad tie burtai mums bus palankos ir sugebėsim būtent konkurencingi ir kovoti, bent jau dėl patekimo į tolimesnį etapą. O šiaip tai, ką mes esame aiškiausia sporto šaka Lietuvoje, noras yra turėti kiek įmanoma geresnį santykį su
naująją valdžią, tai irgi vienas iš prioritetų, pagaliau mes esam girdimi, pagaliau mes bendraujame su valdžios atstovais, ar tai būtų savivaldybių lygmeniu, ar tai būtų su mūsų Seimo nariais, tai noras yra atrasti tą tikrai normalų dialogą, nes mes šiandienai turime tikrai problemą su fiziniu aktyvumu visose sporto šakose ir visoje visuomenėje, jeigu atsitiktų kažkokia X diena, kada visi dabar apie tai kalba, tai vėlgi, nu, tai yra sporto tie žmonės arba tas jaunimas, nu, jie turi būti fiziškai aktyvus, jeigu šiandien pakalbė ar tai su kariuomenė arba su žmonėmis, kurie stoja tam tikras įstaigas, kurios reikalauja fizinio parengtumą, nu mūsų tauta, vaikai ypatingai ta jaunoji karta, nu nėra ta tokia jau labai stipri arba fiziškai pasiruošę, tai turime didinti automatiškai tiek kiekį to fizinio lavinimo galbūt pamokų ir kitas dalykas, mes dabar vat, futbolas kartu su kitomis didžiosiamis sporto šakomis labai spaudžiam ir tikimės didelio dėmesio per tą, kai aš vadinu jį fizinio aktyvumo krepšelį. Tai mintis yra labai paprasta, kad paprastas žmogus suprastų, yra tas neformalusis ugdymas, bet mes norime turėti atskirą sporto dedikuotą fizinio ugdymo krepšelį, kada vaikas gali laisvai rinktis bet kokią sporto šaką, kuriam atrasti saviraišką ir tada ta akademija gauna ar klubas gauna atitinkamą išmoką ar ten 50 ar 60 eurų už tą vaiką 10 mėnesių per metus. Mums futbolu tai būtų milžiniška paskata, tai būtų žingsnis į kokybinį priekį, į ateitį akademijams, nes vėlgi futbolas yra didelė industrija ir mūsų yra privalumas Lietuvoje lyginant su kitomis sporto šakomis, kad mes esam privati partnerystė, tai yra privačios akademijos veikia futbol. Tai joms tai būtų aiškus užsibrėžtas tikslas planuotis, tai yra patvirtinta programa ir jie žino, kad per 4-5 metus atitinkama pinigų suma jos pasieks, tada jie gali investuoti į žmogiškosius išteklius, tai yra trenerius, trenerių personalą, taip pat techninius direktorius, kas Lietuvoje pagaliau atsiranda ir atsiranda tikrai akademijų požiūrės, kad reikia tai investuoti, kas dieną iš dienos dirbtų su treneriais, o po to jau treneriai dirba su savo vaikais ir jaunimu ir atitinkamai savo infrastruktūros turėjimas. Tai va, irgi mūsų vienas iš tų tokių prioritetų, kad Lietuvos mastu atsirastų kiek įmanoma daugiau futbolui tinkamas infrastruktūros, nes šiandien, jeigu mes Vilniuje savo sostinėje galime patenkinti tik 17% norinčių visų lankyti futbolo treniruotės, jeigu Klaipėdoje yra 500-600 vaikų laukiančių galimybės lankyti futbolą, tai parodo, kad mes nu, neturime tų resursų, juos reikia kartu su rėmus, o vėl nekalbu apie tai, kad čia visi netaps futbolininkis ar ten kitų sporto šakų profesionalų žaidėjai, bet bus fiziškai aktyvus, bus pasirengę, jeigu atsirastų kažkoks nedaug dėvę situacija ir nu, visuomeniai tai kainuotų žymiai mažiau pinigų per kitas mūsų programas tiek per sveikatinimą, tiek per vaistų sumažėjimą vartojimą, tiek per visas kitas jautrias temas. Tai aš manau, kad valstybės požiūris turi keistis į sportą, valstybės požiūris turi atsigręžti į sportą ir sportą naudoti kaip įrankį visoms kitoms problemoms spręsti. Taip, iš tikrųjų, geri tikslai ir geros mintis, tikėkime, kad pavyks viską įgyvendinti. O jūs kaip lyderis, ar turit kažkokį savo moto, kuriuo vadovaujatės savo kasdieniam gyvenime ir veikloje? Taisyklė. Gal niekada nepasiduo, kad ir kaip tau būtų sunku, o futbole tų etapų sunkių buvo ne vienas ir ne du, ir atrodo, čia 8 metai ir daug ir nedaug, bet per tos metus buvo tikrai tų etapų ir tų probleminių situacijų ne viena ir ne dvi, ir kada buvo atrodo sunku ir galvoji, kad mesi ir kad viskas užtenka, bet svarbiausia yra nepasiduoti. Kažkiek pamiegoti ir tada kitą dieną vėl galvoti, nu aš nepasiduosiu, aš įrodysiu būti to nepalaužiamu ir bandyti eiti į priekį ir nu, vesti kartu visą savo kolektyvą ir bandyti jos užkrėsti tą dvasę, kad ir kaip atrodo kartais yra sunku, neįmanoma ir taip toliau, nes nieko nėra neįmanoma. Jeigu įdedi pastangų, jeigu nepasiduodi, kažkada ir į mūsų pusę, kai sakau, kažkada ir į mūsų kiemą atei šventę, jeigu šiandieną irgi tai pasižiūrėti, atrodo, pat rugsėjis, spalis buvo tautų lygos rungtynės, 4 rungtynės mūsų vyrai, mūsų rinktinė tikrai sužaidė gerai, trenerių kolektyvas atliko didelį darbą, bet gale dienos mes turime 0 taškų. Paprastas žmogus, kuris nesidomi arba yra nutolęs nuo to, pasižiūrėtų į tą grafą ir sakyti, tai va, tai apie ką mes kalbame, čia buvo tokių epitetų visuomenėje, kad nesvarbu, kur futbolas pralaimės, kur tos rungtynės beigtų, vis tiek mes laiką pralaimėm. Nu, tai tu ateik pasižiūrėk prieš ką tu žaidi, tu panalizuok tų šalių situaciją, kokią jos turi futbole, tada pasinalizuok, ką mes Lietuvoje šiandien idėją beturime, kokia yra mūsų realybė, ir tada galbūt blaiviai pradėtų visuomenę vertinti, kur yra visas likęs pasaulis, normalios įsivyšytos šalis prieš Lietuvą ir Lietuvos tą situaciją. O ta kritika gimsta iš nežinojimo, iš tikrųjų.
Tai kaip ir daugelis atrodo, ar bando pozicionuoti save kaip ekspertais, bet iš tikrųjų nežino daug dalykų, tai čia gyvenime turbūt, ar ne, viskas susiję, labai daug yra niuansų visame kame, tai juos visada reikia įvertinti ir žinoti. Jūs, kaip federacijos prezidentas, esate tikrai daug matomas ir žiniasklaidoje, viešoje erdvėje. Sakykit, kaip jūsų nuomonė, ar lyderis gali būti nematomo ir nekomunikuoti? Ir taip ir ne. Uhum. Priklauso galbūt nuo srities, kurioje tu veiki ir kur tu dirbi. Jeigu tai yra privatus verslas, tai galbūt ir nereikia tau to viešumo ir tu gali būti lyderis savo įmonėje ir turėti pakankamai stipriai ir gerai išvystytą verslo industriją ir nebūti, vadinkim, matom arba atpažįstamu. Mūsų atveju, kada tu dirbi sporte, sportas yra viešas dalykas, sportas yra dalykas arba industrija dominanti žmonės ir normalu, kad tu to viešumo neišvengs. Bet kai aš sakau, tu pats neini tą dėmesį, jeigu tu dieną iš dienos dirbi, apie tavo darbus kažkas kalba ir natūraliai atsiranda tas viešumas. Taip, yra galbūt ir kitas žmonių tipažas, kurie ten per daug nieko nedaro, bet jie labiau eina per tą komunikacinę ar PR-inę pusę ir pasirodyti, kaip viskas atrodo gražu, nors iš tikrųjų ten nieko gražaus nerasi, giliau pažiūrėjus ir paanalizavus. Tai vadinkim, mūsų atveju, futbolo federacijos atveju, tai tu to viešumo netgi nenori, bet tu darai tos darbus, tu esi matomas per juos, per tas veiklas, kartais ir per rezultatų nebuvimas ir nori, nenori, tų situacijų būna įvairiausi ir tada tu tampi matomas ir tampi vieš. Bet šiaip, jeigu leistų pasirinkti, aš truputėlį norėčiau būti mažiau matomas. Mažiau matomu, ar ne? Kadangi mūsų laida jau artėjo link pabaigos, tai iš tikrųjų paklausiu dar paskutinio klausimo. Kaip manot, kas trukdo žmonėms atskleisti savyje tas lyderio savybės? Kas užkerta jiems tą kelią? Gal viduje tas nepasitikėjimas arba bijojimas galbūt, nu vėlgi, gale dienos, kai aš sakau, visi mes esame žmonės, visi mes esame vienodi, tai vienas galbūt pranašesnis vienoje srityje, kitas kito ir taip toliau, ir tai yra normalu, tokia yra žmonijos dėsniai surėdyti, bet iš principo yra svarbiausia nebijoti, nebijoti bendrauti, nejausti komplekso ir tas turi natūraliai savaime ateiti anksčiau ir kai man buvo ten galbūt 18, 19, 20, 20 keli metai, tu visą laiką galvodai, nu, va, tas gražus žmogus, tas gerai kalba, tas komunikuoja, va, politikas yra stiprus, kitas sporto vadybininkas, verslo atstovas yra, bet tu turi viduje irgi jausti tą kažkokį perversmą, kada tu jau persilauži ir tau realiai nėra didelio skirtumo, su kuo tu bendrauji, tu jautiesi lygus su to savo, vadinkim, kolega, su kuriuo tu galbūt vedi pokalbį ar derybas kažkokios verslo ir tada tu tiesiog nebijai, bandai rodyti save, rodyti savo idėjas, mintis ir tada matai, arba jisai tave pripažįsta ir tu esi pripažįstamas visuomenėje arba ne, tai svarbiausia yra tas pasitikėjimas ir nebūti uždariam. Ačiū labai jums už pokalbį. Mėly žinių radio klausytojai, su jumis buvo laida Lyderio kodas, prie mikrofono Ieva Abromavičienė, o mūsų laidoje šiandien svečiavosi Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Edgaras Stankevičius. Dėkui už pakvietimą. Lyderio kodas. Laidą pristato integruotos komunikacijos agentūra MediaGo.